вторую в Алёна спрыгнул. Gerai, gerai, Jaroslavas dar vieną viskio užsidirbo. Nu, lemba, kaip su Legasiu, tai jo kliuš ten pavarė. Tai žinokit, čia visai kitas valdymas. Matyt, jo, matyt, skaitės. Jo, tai tik galas varomas visų pirma. Vairas, patik kiek sukiosis, ne taip lengvai. Oi, ne taip lengvai. Opa! Pagautas. Pagavai, jo? Zašyvys, malodės. Tu artink irgi, žiūrėk. Ar jis čia taip plačiai, kad užsimestų varė? Jis norėjo užmest, o ten kitie gudriai spragėjo šakys, vols neapsivertė. Eik tu savo, reikia čia gaudyti nuotrauką. Gaudyti nuotrauką. Bet kad jis tik toj vietoj kažką tai ir... O, Vilvis varo. Girdėjot garsą? Organizatorius, pačiu laiku. Paskutinį ir nurauna, tai viskas. O vairą negalės, nespėjo, nes kolonėlės nėra praktiškai. Iš karto laisvumas. Paskui permušiu, supranti, trūkštų. Ta prasme, augai ir net nejauti, kada nutrūk, žinai. Jaučiu man, jėks, mišiškas standartas jam, kaip baigo. Kokia? Na, iki yra pasuosnys, kaip kuriai. Nu, ta, forestis. Man tai su bačka lygiai, ne? Jo, jo. Tai su bačka ar su medžiu? Su bačka, geriau matysis. Gyvė jau dabar. Pastartas, ne? Jo. Daugiau niekada nėra. Plačiai išėjai, kas dabar važiuos? Kas dabar važiuos? Kas dabar važiuos? Vėl, toj pačioj vietoj. Bet kokio atveju, pradėjai fizika, ta prasme, tu jau ateini į posūkį, jau ratai nutrūkinėjo, o tu dar gazą neatleidžiai. Jūs iškart galą nurauk. Kai keturi, tai ta prasme, tave dar į priekį išsitraukti. Gazo, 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 daugiau! Ne, tavai, parodys būdą. Ai, rūdą, kad vietas.